Sveiki, čia festivalio Lituanikon tinklalaidė Fantastiškai Beprotiška. Ją vedu aš, Artūras Ketlerius. Tinklalaidės galite klausyti Spotify ir iTunes platformose, o taip pat TL draugijos YouTube kanale. Ar fantastikoje atsispindi klimato kaitos problemos? O gal fantastikoje skaitome tik fantazijas ir nieko daugiau? Apie tai šiandien kalbamės tinklalaidėje. Tai laba diena, mėly tinklalaidės, fantastiškai beprotiška klausytojai. Šiandien kiek neįprasta laida ir kiek neįprastas jos formatas. Ir vietoj jums įprastų vedėjų Rūtos ir Eglės, su jumis kalbuosi aš, Artūras. Na ir apie ką šiandien kalbėsime. Tai šiandienos mūsų tema yra, ar fantastikoje keičiasi klimatas. Visi puikiai žinome, kad fantastikoje gausu pasaulio pabaigos vaizdų, apokalipsių, katastrofų. O ar fantastikoje mes matome tikrasias grėsmes mūsų aplinkai ir gal net visai gyvybei planetoje? Apie tai šiandien kalbuosiu su savo pašnekove, puikiai visus klimato ir artėjančios pasaulio pabaigos reikalus išmanančią Ignitis grupės darnaus vystymosi ekspertę Martą Misiulaitytę. Labas, Marta. Labas, Artūrai, gražiai pristatei. Aš dar gražiau pristatysiu, Marta. Tu esi neseniai paskelbta, kad tu esi viena iš 30 jaunesnių negu 30 tvarumo ekspertų vedančių industriją darnaus vystymosi link, ar ne? Ką šitas apdovanojimas, įvertinimas reiškia? Ar tai reiškia, kad tu esi viena geriausių eksperčių pasaulyje, ar kaip čia suprasti? Taip, iš tikrųjų, tai yra toks apdovanojimas organizuojamas tarptautinės organizacijos Green Biz, kurie iš tikrųjų skatina darnumo, tvarumo suvokimą visuomenėje ir ypač įmonėse. Tai jie tiesiog norėjo pripažinti, kaip parodyti, kad yra daug jaunų žmonių, kurie dirba su šitomis temomis ir kurie padeda įmonėms vystytis darniau, tvariau, tai aš tiesiog patekau į tą tarptautinį sąrašą, buvau labai pamaloninta, nežinau iš tikrųjų, ar esu pirma lietuvė tame sąraše, bet faktas, kad šiais metais tikrai vienintelė, man atrodo, netgi visam regione, tai tikrai buvo labai malonus pripažinimas. Kol nepradėjome kalbėti apie pačią fantastiką, gal pirmiausia gali papasakoti, kas yra tas darnus vystymasis, tvarumas, ką tie daro tvarumo ekspertai, darnaus vystymosi specialistai, ne, kaip atrodo ta darbo diena ir iš vis kitaip tariant, kągi tu veiki? Ką žmonės dirba visą dieną, ar ne? Taip, tai darnus vystymasis, gerai, aš tau pateiksiu tokį standartinį apibrėžimą ir galim padiskutuoti, ar tu manai, kad pats apibrėžimas jau yra tam tikra utopija. Tai darnus vystymasis yra iš esmės toks visuomenės vystymasis, kai mes galime patenkinti savo dabartinius poreikius, vartojimo poreikius, nesukeldami tokios situacijos, kad ateities kartos negalės patenkinti savo poreikį. Ir iš esmės tai yra apie tam tikrą balansą tarp ekonominio augimo, aplinkosaugos ir socialinės, tokio kaip socialinio klestėjimo, socialinės žmonių gerovės. Tai aš iš karto, kai sakau tą apibrėžimą, iš karto taip noriu tokią žvaigždutę uždėti, kad, na, iš tikrųjų, tas apibrėžimas yra kaip ir pripažintas, kad va čia yra toks, jeigu reikia pasakyti vieną apibrėžimą darnaus vystymosi, tai yra būtent apie tą tokį balansą tam tikrą įvairių visuomenės klestėjimo aspektų. Bet yra labai daug ekspertų, kurie su tokiu apibrėžimu ne visai sutinka ir sako, kad na, aplinko, tas visas ekonominis augimas šiaip prieštarauja darniam vystymusi ir yra iš esmės neįmanoma suderinti to tokio augimo su aplinkosauga ir su socialinė gerovė. Tai čia tiesiog norėjau jau užmest meškeris, kad tas apibrėžimas kaip ir pripažintas, bet jau yra ir daug tokių, kurie kvestionuoja tą apibrėžimą. Bet ką tvarumo ekspertai daro, tai yra iš tikrųjų įvairiose
srityse dirbantys žmonės, tai gali būti žmonės, kurie dirbo politikoje, viešosiose institucijose, tai jie labiau padeda formuoti tam tikrą politiką, priimti tam tikrus sprendimus, kurie padės būtent visuomenį vystytis darniau. Tai yra žmonės, kurie dirba labiau nevyriausybinėme sektorėje, tai jie yra, na, iš esmės, bandantys galbūt tam tikrąją prasme influencinti kitus, ypač politikus arba įmonės, kad jie juos papušinti šiek tiek, kad jie vystytųsi tvariau, labiau atitiktų platesnės visuomenės lūkesčius. Bet aš, pavyzdžiui, dirbu įmonėje, kaip ir pristatėjai, tai dirbu energetikos įmonėje, tai mano darbas būtent ir yra padėti įmonėje rasti kuo daugiau būdų, kaip galėtų įmonė derinti būtent savo jau tokius grinai verslo finansinės gražos tikslus su tuo noru ir tuo siekiu vis dėlto prisidėti prie tvaresnės ateities ir tą finansinę gražą užsidirbti tokiu būdu, kad mes dar būtume čia visi ir po 10 metų, ir po 20 metų, ir ne, kad tą ateitį, kad tos ateities nesunaikintume savo dabarties pasirinkimais. Kitaip tariant, tavo darbas padeda išvengti pasaulio pabaigos ir apokaliptinių vaizdų, ne? Tam tikrą prasme. Na, čia būtų didžiausias komplimentas, jeigu tai iš tikrųjų būtų įmanoma padaryti vienam žmogui arba nebūtinai vienam žmogui, kad ir tai saujeliai tvarumo ekspertų dirbančių įvairiose organizacijose, bet idealiame pasaulyje tai taip matyt toks būtų tikslas galutinis. Kalbant apie pasaulio pabaigas, ar ne, ir apie tuos visus vaizdus, kuriuos mes matome toje pačioje literatūroje, filmuose, fantastiniuose ir panašiai, na, apskritai turbūt fantastika yra toks dėkingas žanras ir tos aplinkosauginės temos yra dėkingos fantastiko žanrui, nes, na, pasaulio pabaiga, postapokaliptiniai pasauliai, apokalipsės ir panašiai, na, tikrai atitinka tą ir nuotykinę literatūrą, ar ne, ir vaizdai savo, ir turiniu. Bet kaip tau atrodo, ar dabartinė literatūra, dabartiniai filmai, kompiuteriniai žaidimai atspindi tas problemas, na, su kuriomis pati kovoji savo darbe, kurias sprendi ir kurias sprendžia kiti darnaus vystimosi ekspertai? Štai, man atrodo, bent jau mano subjektyvių požiūrių, kad labai yra daug filmų ir knygų, kuriuose pristatomos klimato kaitos pasekmės, iš esmės. Na, kas, su kokiomis pasekmėmis mums, su kokiomis katastrofomis mums reikėtų kaip visuomeniai kovoti, vat jeigu mes nesimtume veiksmų dabar ir nesustabdytume arba nesulėtintume klimato kaitos. Bet apie priežastis, tai iš tikrųjų nėra kalbama labai daug ir aš netgi negalėčiau tokį įvardinti dabar filmo arba knygos, kur būtų kažkaip išsamei gražiai pateiktos priežastis, na, nes iš esmės, kaip tu ir sakai, tos temos yra dėkingos literatūrai, filmams, bet jos yra dėkingos tą prasme, kad jau įvyksta kažkokia katastrofa arba kažkokia, kaip aš vadinu, klimato armagedonas, ar ne, ar tam tikra, sakykime, arba tai yra kažkoks rūšių masinis išnykimas, arba tai yra ledynų tirpimas, arba žmonių migracija, na, kuri irgi yra iš tikrųjų labai stipriai įtakojama klimato kaitos. Tai vat per tų pasekmių prizmę, tai yra tikrai nemažai tų filmų ir knygų, bet jeigu kalbėtume apie priežastis, tai galbūt yra mažiau tokios sąsajos atskleidžiamos. O štai, o kaip pačiai atrodo, ar ne, na, mes matome tuos vaizdus, ten, išdžiūvusias planetas, ar ne, arba ten žmonės kovojančius dėl paskutinių vandens lašų ir panašiai. Ar tai prisideda, na, kovojant galbūt ir su klimato kaita, arba labiau skatinant tą tvarų, darnų vystimąsi,
ne vien jau tuo, kad bent jau parodo literatūra arba, arba filmai, kompiuteriniai žaidimai, kas bus, jeigu nieko nesiimsime. Kad žiūrėkite, jeigu mes dabar gyvename taip, kaip gyvename, tai finalas bus štai toks, kaip kokiame nors, pavyzdžiui, kad ir Mad Max, ar ne, filmai, kuriuose ten važinėja ir kovoja dėl vandens ir dėl paskutinių likusių resursų. Ar duoda tos teigiamus naudos, kitaip tariant? Bet vat būtent, kad man ir atrodo, kad vat tos, to pirmo žingsnelio, tai vat tas pirmas žingsnelis nėra atskleidžiamas. Vat jo būtent ir trūksta, kad va, jeigu mes nieko nedarysime, tai žiūrėkite, kas mūsų laukia. Tai vat to, tokio, tos tokios sąsajos, paaiškinimo, susiejimo, tai aš tikrai dabar kažkaip, kaip sakau, nesugalvočiau netgi filmą arba knygos, kuris va, taip stipriai tą sąsąją atskleistų. Bet tu teisus, kad tikrai va, tas pats Mad Max, ar ne, kur yra kova dėl, dėl vandens, arba, aš, pavyzdžiui, neseniai galvojau, prisiminiau vėl filmą Children of Men, man atrodo, 2006 metų filmas, kur yra kalbama apie masinę migraciją, nes žmonija nustojo būti vaisinga, nebeliko žmonių žemėje, kurie gali susilaukti vaikų ir iš esmės prasideda visiškas chaosas ir, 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 ir žmonės tada keliauja, migruoja masiškai į vienintelę šalį, kur dar liko šiokia tokia tvarka, šiokia tokia valdžia. Bet iš esmės taip, tai parodo tie filmai arba knygos atskleidžia, kas mūsų laukia ir tai yra labai, aš tą sveikinu iš vienos pusės dėl to, kad na, tikrai klimato kaita ir tos pasekmes yra taip, atrodo taip toli nuo mūsų, ypač kai mes gyvename Lietuvoje, tai atrodo, kad na, gerai pakils vandens, vandenynų lygis, ar ne, vandens lygis pasaulyje, na ir kas, aš sėdžiu Vilniuje ir aš, nu, man sunku įsivaizduoti, kad už 20 metų tai mane kažkaip paveiks, arba mano vaikus. Na, tiesiog neįmanoma mąstyti tokiomis didelėmis kategorijomis ir įsivaizduoti, ką tai konkrečiai reiškia mano, mano gyvenimui. Tai iš vienos pusės taip, taip tas pavaizdavimas mokslinė literatūroje, tai, tai priartina tą temą, bet iš kitos pusės aš vat neseniai irgi skaičiau tokią studiją, kur buvo paaiškinta, kad vat kai žmonės pažiūri kažkokį su klimato kaita susijusi filmą arba vat, kažkokį tai knygą perskaitą, kur, kur yra kažkokia įvykusi ekologinė katastrofa, tai žmonės lygiai mėnesį po tokios knygos perskaitimo arba filmo peržiūros nori imtis arba aktyviai imasi kažkokių veiksmų savo kasdieniame gyvenime, kad pavyzdžiui, apribotų savo vartojimą ar kažkokius ten aplinkai draugiškesnius sprendimus padaro savo, savo kasdieniame gyvenime. Bet tas poveikis išsilaiko lygiai mėnesį. Na, tai irgi kaip ir smagu, kad apskritai yra kažkoks efektas, bet iš kitos pusės, na, kai bent jau ši studija parodė, tai jis yra toks labai trumpalaikis, nes vis tiek kažkada mes grįžtame į savo tą tokį, į kasdienę rutiną ir, ir, ir ta tema vėl šiek tiek nutolo nuo, nuo to, ką šiaip, ką šiaip kuo, kuo gyvename kasdieną. Tai turbūt reikėtų 12 filmų per metus kas mėnesį, kuriuos peržiūrėtume, ar ne, kad na, duotų ilgalaikių tam tikrų pasekmių. Pasirašyčiau, bet žinai, čia dar yra, šiaip aš čia gal taip, gal kritiškai gal pasižiūrėjau į tą poveikį tų filmų, kad jis čia yra labai trumpalaikis ir taip toliau ir panašiai, bet šiaip aš tikrai labai labai džiaugiuosi, kad apskritai egzistuoja toks žanras ir apie tai yra kalbama ne tik akademikų ir ekspertų, nes na, tikrai priartinimas tos temos ir pasiekmių yra be galo svarbus, nes kaip akademikai visuomet kalba, žinai, atsistoja prie didelių ten grafikų, diagramų, ten išsijuosi, ten rodo, aiškinamosi, kuo ir rankomis, va, jeigu nesustabdysime planetos šiltėjimo, žemės paviršiaus temperatūros šiltėjimo, ten iki 2 laipsnių, iki 2050 metų, tai čia viskas šakės, čia išnyks ten tiek ir tiek gyvūnų, vandens lygis pakils, tai reiškia, kad ten tiek ir tiek bus žmonių, milijonų,
milijonų, kurie turės migruoti į kitur ir nebus ką valgyti, nes nebus kur auginti ten to maisto. Tai labai yra, tai kaip ir minėjau, labai yra toli tai nuo mūsų kasdienybės. Tai va tie filmai tikrai bent jau trumpam laiku padeda suaktualinti ir parodyti, ką tai reiškia per žmonių prizmę. Nes va tie filmai ir istorijos tai yra dažniausiai per kažkokio protagonisto, kažkokio personažo, pagrindinio herojaus prizmę ir mes labai dažnai turime tam tikros empatijos tam personažui ir galime save taip išgyventi tą visą katastrofą būtent per tą susitapatinimą su tais personažais. Kitaip tariant, tie sudėtingi postapokaliptiniai vaizdai, kuriuos mokslininkai bando skaičiais pateikti, bent jau Hollywoodas arba kita kino industrija ir rašytai tiesiog supaprastintai viską parodo, žiūrėkit, bus taip. Na, galbūt. Bet kitas mano klausimas yra, ar nekenkia tuo pačiu tų vaizdų tų postapokaliptikos visos dėl klimato kaitos pristatymas literatūroje arba filmuose pačiam suvokimui? Ką turiu omenyje? Na, pasižiūri žmogus filmą, kuriame rodoma, kas nutiks, jeigu ten planeta atšils arba kažkokios kitos aplinkosauginės problemos nutiks. Ir tada galvoja, bet tai čia fantastika, čia sukūrė, užaštrino, vis tiek realybėje taip nebus. Ir tarsi, na, kaip tik nutolsta, pradeda žiūrėti į visą temą kaip į, na, fantaziją tiesiog. Čia matyt, gal pats žanras, kad yra apskritai toks žanras kaip mokslinė fantastika, ar ne, ir jeigu mes jau esame taip užfreiminami pačioje pradžioje, kad va, čia eisim žiūrėti filmo mokslinės fantastikos žanro, tai mes, gal ir yra tokių žmonių, žinai, kurie tai priema, kad, nu, tai va čia kažką pasvaigo apie ateitį ir pažiūrėjau, buvo smagu ir pamiršau iš karto ir niekaip to, kas ten buvo parodyta, kažkaip nepernešu, nepritaikau savo žinai, pasaulį, kurį matau dabar, kurį mes dabar. Tai aš nežinau, čia gal, žinai, išsispręstu per tai, kad reikėtų sukurti kažkaip naują pavadinimą šitam žanrui arba tokio tipo filmams, kad čia yra ne mokslinė fantastika, kažkokia futuristinė dokumentika, aš nežinau, arba dokumentika, kuri kaip dramatizuoja šiek tiek tą ateitį, link kurios mes einame dabar. Na, tai yra faktas, kad yra visokios nevyriausybinės organizacijos, kurios skaičiuoja, sakykime, jos vertina, bet jeigu mes turime ten sumažinti ten savo poveikį klimato kaitai per ten artimiausius 30 metų iki ten minimumą, tai jos tos nevyriausybinės organizacijos pasižiūrė, aha, tai ką yra dabar kiekviena šalis įsipareigojusi ir ką tai reiškia išvertus vat, į konkrečius veiksmus ir tą poveikį klimatui per 30 metų. Ir yra ne vienareikšmiška išvada, kad na, to nepakanka, mes nepasieksime to reikalingo poveikio klimatui neutralumo su dabartiniais savo įsipareigojimais ir veiksmais. Tai iš šitos perspektyvos žiūrint, tai, kas parodoma tose armagedoniniuose filmuose, tai yra neišvengiama realybė pagal dabartinę situaciją. Tai aš čia netgi prabalsuočiau už tai, kad pervadintų šito žanro filmus. Kaip tau atrodo? Literatūroje dabar tas bando prigyti toks naujas pavadinimas požanrio, galima sakyti, cli-fi, tai yra climate fiction. Mhm. Lietuviškai aš tai vadinu klimato kaitos literatūra, na tokio tvarkingo, gražaus termino lietuvių kalba dar neradau. Bet taip, tai šitas toks tarsi subžanras, požanris, bet jis apima ne tik fantastiką, jis apima apskritai visą šiuo metu literatūrą, kurioje kaip vienas iš veikėjų, galima sakyti, netgi klimatas yra arba padarinėjau klimato kaitos. Bet tai vis dar yra toks, na, plačiai nevartojamas terminas. Kita vertus, kalbant dar apie pačias, na, filmus literatūrą, dar ko noriu paklausti apie pačias priežastis ir apie tai, kaip evoliucionuoja visa tiek literatūra, tiek filmai
postapokaliptikoje, na, siejant juos su klimato kaita. Tas pats mes jau truputį čia kalbėjom apie Mad Maxą, bet jame, na, nėra labai tose filmuose akcentuojamos priežastis, tiesiog yra pasaulis, ar ne, dar ypatingai pirmosiuose filmuose tiesiog greitkeliu važiuoja ir tiek, bet priežastis tos visos numanomos seniau bent jau literatūroje ir filmuose buvo pagrindinės arba baigėsi nafta, arba koks nors branduolinis karas. Resursų išsibaigimas, na, tuo metu būdavo suprantamas, aš atsimenu dar, kai mokykloje mokiausi, mesgi vertindavome, kad iš tikrųjų, oi, čia gali nafta pasibaigti. Reikia taupyti kūrą ne todėl, kad mažiau CO2 išmestume į aplinką, bet todėl, kad gali pasibaigti ištekliai ir ką tada darysime. Ir literatūroje, tarsi filmas, irgi tas, na, atsispindėjo ganėtinai stipriai. Ar dabar matosi jau tas pokytis, kad, na, ne naftos išsibaigimas yra problema, o besaikis vartojimas ir jos deginimas? Kaip pati Marta matai? Žinai, matyt, tai yra labai sudėtinga tema ir nelabai Holivudas ypač norėtų netgi turbūt tą tokią priežastį vartotojiškumą, ne, kaip priežastį turbūt pateikti, nes pats jau filmo žiūrėjimas jau yra tam tikras vartojimas. Čia smagus faktas, kad pavyzdžiui, tas pats Netflixas dabar yra, ar ne, video platforma, yra išsikėlęs tikslą ten mažinti ten CO2 pėdsaką ir jie skaičiuoja, kiek kiekvieno filmo peržiūra jų platformoje, nu, pavyzdžiui, aš pasijungiu Netflix ar žiūriu filmą, tai vat kiek čia CO2 sugeneruoja. Tai netgi, žinai, tam tikras filmo žiūrėjimas jau yra vartotojiškumas ir Holivudas irgi iš to uždirba. Tai vat čia, žinai, klausimas, ar čia neprieštarauja pačiai kaip industrijos gyvavimo, kino industrijos gyvavimo logikai rodyti tokius dalykus. Na, bet čia gal aš per giliai jau kapstau. Žinai, kai kalba eina... Aš čia užšoksiu nebūtinai per giliai. Na, kita vertus, kuo daugiau knygų parašys rašytojai, ar ne popierinių fizinių knygų, bet ir elektroninių, ir kuo daugiau jų parduos, to daugiau su generuos to CO2 pėdsako turbūt, ar ne, čia... Kaip ir pačioje pradžioje sakė, kad vartojimas, na, kai kurie kritikuoja, kad apskritai augimas, ar ne, yra nesusiejamas su tuo tvarumu. Taip, visiškai teisingai. Čia, žinai, kalba eina apie tai, ar apskritai įmanomas toks dalykas kaip tvarus vartojimas ir ką tai reiškia. Nes dabar, žinai, jeigu tu man pasakytum, nu, Marta, jeigu tau rūpi klimatas, tai tu nežiūrėk Netflixo ir tu nepirk knygų atspausdintų arba ten elektroninų, tai aš sakyčiau, nu ne, aš pirksiu ir žiūrėsiu aš tos filmus. Nes, nu, žinai, visą laiką reikia žiūrėti į bendrą kontekstą ir kas yra visgi pagrindinės tos priežasis. Nu, tai pagrindinės klimato kaitos priežasis, tai nėra, žinai, Netflixo žiūrėjimas, arba ten filmų vartojimas, bet tai yra labiau vis tiek apie iškastinio kūro vartojimą, apie intensyvę žemdirbystę. Čia irgi gal mažai žinomas faktas, kad žemdirbystė kaip sektorius irgi beproto daug prisideda prie klimato šiltėjimo, dėl to, kad iš esmės, kai mes judinam tą žemę, tai žemėje būna kaip tame dirbožemėje būna kaip, sakykime, taip užkastas CO2, taip paprastumo dėlį, tai mes jį paleidžiame į orą, į atmosferą, kai mes judiname tą žemę, kai mes dirbame tą žemę intensyviai. Tai vis tiek, žinai, reikia išlaikyti tą tokį blaivumą apie tai, kur yra visgi pagrindinės klimato kaitos priežasis, kur mes turėtume telkti daugiausiai dėmesio. Bet aš dar norėjau grįžti prie to pačio Mad Max ir ko tu sakėjai anksčiau dėl to, kad vat anksčiau buvo filmai labiau apie tai, o tai čia baigsis nafta ir čia blogai, čia bus karas, tas, kas valdo tos išteklius, tas valdo pasaulį. Ir ar dabar yra kitaip? Žinai, dabar yra tie filmai arba knygos, nu, pavyzdžiui, dabar konkrečiai prisiminiau Interstellar, tokį filmą su Matthew McConaughey, neatsimenu, kada čia išėjo prieš kelis metus, man atrodo, kur iš esmės žemėje yra didžiulė sausra, nėra ką valgyti,
sausros sukeliami dažnai gaisrai. Žodžiu, žmonija turi kažkaip kažkokiu būdu išsigelbėti ir kaip jie išsigelbėja, tai suranda kirmgraužą, tai wormhole ir iš esmės nukeliauja į kitą galaktiką ir kitą planetą, kur ten jau gali, žinai, technologijų pagalba įsikurti ir ten maža žmonijos dalis gali ten pradėti vėl gyvenimą ir iš naujo kurti tą visą mūsų visuomenę. Tai ar čia labai skiriasi nuo tų filmų, kurie parodo va, tą visą išteklių valdymo problemą? Nežinau, dėl to, kad čia yra tas pats principas, tas, kas valdo technologijas, tas ir išskris į tą kitą planetą ir to žmogaus vaikai ir išgyvens ten toliau. Tas pats Elonas Muskas, ar ne, jisai sako, kad jo klimato kaita yra labai svarbu, čia reikia kovoti su priežastimis, bet tuo pačiu jis sako, nu, bet aš nenoriu, kad, žinai, nuo žemės tik tais priklausytų mūsų žmonijos išgyvenimas, todėl aš čia statysiu raketas ir erdvėlaivius ir mano vizija yra, kad žmonės būtų tarp planetinė rūšis, jis taip sako. Tai bet klausimas, žinai, o tai kas galės apskritai pasinaudoti tą galimybę išskristi kitą planetą? Tai pagal dabartinę situaciją, tai labai maža grupė elito, tą pati, žinai, grietinėlė. Tai čia man yra tokia, iš tikrųjų, aš tikrai brėžiu tokią kaip paralelę tarp to pačio Mad Max, kur yra viskas apie tai, arba kopa, žinai, kam priklauso ištekliai ten kopoje, tai yra ne apie naftą kalbama, bet kalbama apie tam tikrus kaip prieskonę, ne, kurio trokšta visi ir kas ten valdo tą prieskonių šaltinį, tą planetą, kurie tie prieskoniai auga, tai vat tie yra galingiausi visoje visatoje. Tai vat čia tas pats, žinai, kad tie, kas išsigelbės, tai yra tie, kurie valdys. Arba čia jau nebe nafta, o kas valdys technologijas. Tai iš esmės labai daug apie tai kalbama ir, kaip ir pati minėjai, visoje, na, ir mokslinį fantastiką, ir apskritai distopijoje. Aš dabar galvoju, na, distopijos toks žanras, ar ne, kaip toks jis labai kritikuoja stipriai dažnai tą vartotojiškumą tam tikrą, ne, rodo, na, labai didelę socialinę atskirtį tarp elito ir tų, kurie gali gyventi visiškai prabangoje, ar ne, ir tarp tų, kurie tada malasi tarp išdžiūvusių smėlynų kažkokių, tai ir negali net elementariai maisto ar vandens susirasti. Jo, bet va, tas, man atrodo, gal jūs irgi iškelia to pačiu ir klimato kaitos tas, na, grėsančias problemas. Jo, tai va čia va yra tas svarbus kampas, kad kokį tai poveikį turi žmonijai, bet ne bendraja prasme, o nes va čia ir yra visas, žinai, visa esmė, kad tai yra ne vienodas poveikis visiems žmonėms, visai žmonijai, o tai yra tikrai toksai fragmentuotas, skirtingo masto poveikis pagal tai, ar tu priklausai elitui, ar kur tu gyveni galiausiai, kokioj šaly, kokioj, žinai, geografiniai vietoj pasaulio. Tai va tas, aš nežinau, ar žmonėms tai yra iš tikrųjų iki galo taip aiškiai suprantama, kad vat, klimato kaita taip, tai yra mūsų bendras priešas visų, bet pasekmės tai tikrai bus tokios, kurios, na, stipriau paveiks pažeidžiamiausius mūsų visuomenės narius. Nes man atrodo, kad jeigu žmonės tai suvoktų, tai čia būtų riaušės vos ne kasdieną, kodėl politikai arba įmonės arba visi kiti, kodėl nedaro pakankamai vardant to, kad, na, mes išsaugotume tą savo tvarią ateitį. Yra tas terminas klimato nelygybė, jeigu neklystu, taip, galbūt netgi plačiau šiek tiek pati galėtum pakomentuoti, bet jeigu teisingai suprantu, tai reiškia, kad va, neturtingosios šalis iš esmės, tos, kurios galbūt ir mažiausiai to CO2 sugeneravo per savo gyvavimo laikotarpį, vis tiek labiausiai nukentėtų, ar ne? Ne tik socialiniai sluoksniai, bet net atskiromis valstybėmis. Labai bus skirtingas, atskirose valstybėse labai skirtingas poveikis, ar ne? Taip, visiškai teisingai. Ir tuo pačiu ne tik
Na, tuo pačiu taip, tai yra poveikis visoms valstybėms, ar ne, nevienodas tarp valstybinių lygmenių, bet ir valstybių viduje, žinai, visais laikais elitas galėdavo ir išvengti karų, ir kažkaip pralopti, ir kažkaip geriau gyventi, negu visi kiti, net jeigu visa šalis turėdavo stoti akistaton su kažkokia, ar tai ekologinė, ar tai socialinė, žinai, katastrofa. Tai iš esmės tu teisingai ir apibūdinai, kad tai yra, kad klimato kaita nepaveiks mūsų visų vienodai ir, nu, toj pačioj, žinai, čia dabar neseniai skaičiau straipsnį, vat, pavyzdžiui, apie Maldyvus, tai vat, Maldyvų yra tas salynas ir jie tokie yra, tos salos, jeigu žiūrint iš viršaus, yra išsidėsčiusios taip tokiu kaip puslankiu ir dabar jau Maldyvai deda pastangas, kad žmonės perkelti į, iš esmės jie stato tokias naujas salas to salyno viduryje ir nori žmonės ten perkelti. Dar skaičiau, yra kažkokia, dabar galvoju, ar tai Tuvalu, nenoriu suklysti, bet irgi kažkokia sala, kur yra įsivertinusi, kad, na, mūsų čia nebus. Už 50 metų tai tiesiog sala visa panirs po vandeniu. Tai mums jau reikia dabar kažką galvoti, kažką mąstyti, na, tai tos salos vyriausybė tiesiog nusipirko ir pradėjo supirkinėti kažkokias aplinkinės salas, kurios yra šiek tiek aukščiau vandens lygio ir po truputį jau pradeda dalinti žmonėms savo tas žemės. Tai čia, žinai, jeigu savo tą salą gali tai leisti, tai puiku, bet kiek yra valstybių pasaulyje, nu, kur tai tiesiog yra ekonomiškai neįmanoma, kad vat, valstybė visiems nupirks kažkokią salą, kur galės laimingai visi gyventi. Žinai, tai vat, tas paveiks tikrai šalis ir vietovės, kurios yra tikrai skurdžios dabar, tai tikrai ta klimato kaita paveiks stipriausiai. Ir čia dar yra vienas svarbus aspektas, kad vat, kartai sakoma, kad kadangi klimato kaita paveiks, na, mažiau išsivysčiusios šalis stipriau, tai vat dėl to galbūt vakarų šalis yra, sakykime, tingesnės arba lėtesnės kažką daryti, imtis tam tikrų priemonių klimato kaitai lėtinti, bet ir tas yra dalinai tiesa, bet iš tikrųjų mes irgi netiesiogiai būsime paveikti to, kad tos mažiau išsivysčiusios šalis turės tokių sunkumų, nes kur tie visi žmonės dėsis, tai kaip ir sakau, jeigu nebus kur jiems supirkę kažkokių salų, kur jie galės persikelti, tai tie žmonės tiesiog migruos į mažiau paveiktus regionus, reiškia galbūt pas mus. Ir ką mes tada darysime, jau matėme prieš kelis metus su visa pabėgėlių migracija iš Sirijos, kas atsitiko su Europa ir koks susiskaldimas buvo ir visuomenėje, ir tarp Europos valstybių, tai ir žinai, tas socialinis aspektas tai tikrai destabilizuoja kartais ir pačią demokratiją, parodydamas, na, kur mes nesame vertybiškai galbūt iki galo susitarę. Ir tai, žinai, rezumuojant į tą klimato nelygybę ir yra tai, ką tu apibūdinai, bet iš kitos pusės jie vis tiek visi mes būsim paveikti vienaip arba kitaip, jeigu mes nebusim paveikti tiesiogiai, žinai, klimato reiškinių, taip stipriai kaip kitos šalis, tai mes būsim beveik taip pat stipriai arba stipriau paveikti socialinės klimato kaitos pusės. Klausausi aš tavęs ir tiesiog, na, siužetai gimsta galvoje filmams, romanams arba bent jau apsakymams mokslinės fantastikos, distopiniams, galbūt kažkokiems siužetams. Bet dar vienas dalykas, kurio tikrai labai noriu paklausti, yra apie pačius veikėjus, apie tos, na, žmonės visoje klimato kaitos tematikoje, toje pačioje literatūroje ar panašiai. Na, seniau, vėlgi aš šitą patį Mad Max, ar nežiūriu, kažkas vienišas kovotojas, arba ten toks bastūnas. Čia prisiminiau, Waterworld yra tas vandens pasaulis, kaip čia lietuviškai reikėtų, kur irgi visa planeta, visi laiveliuose tik tai plaukia ir visa planeta yra po vandeniu dėl kažkokių priežasčių. Ten irgi toks vienišas klajoklis, bastūnas.
Bet dabar mes turime tam tikrų realybėje garsų veikėjų. Aš čia apie tą pačią Greta Thunberg kalbu, ar ne, kuri dar moksleivė būdama pradėjo kelti tą klausimą dėl klimato kaitos. Irgi tokia vieniša tam tikra prasme kovotoja, na, nepritapėlė prie visuomenės ir ėmusis lyderystės klimato kaitos temoje. O kaip literatūroje arba filmuose dabar pati matai, ar yra jau išsigryninęs tavo nuomonė kažkoks, na, to kovotojo arba su klimato kaita, arba jau su jos pasekmėmis, na, tipažas? Galbūt yra kažkas naujas, nebe tas vienišas kovotojas, arba kažkokios savybės, kurias pati išvelgtum. Man atrodo vis tiek, kad tas pats naratyvas, tas pats tipažas persikelia šiek tiek ir į šitą klimato kaitos literatūros žanrą, tai visgi apie tą vienišą herojų kovotoją prieš sistemą ir taip, kaip tu ir sakai, Greta, tai Greta Thunberg ir yra tokia kaip vienam asmeny, toks kaip simbolis viso judėjimo prieš politikus, aš netgi sakyčiau, prieš dabartinę santvarką, dabartinius sprendimus. Tai iš esmės man atrodo, kad tie persikelia truputį personažai, tie tokie prototipai yra atsispindi ir klimato kaitos literatūroje. Bet kas yra, kur atsiranda toksai galbūt įdomesnis kampas, nu, bent jau man, nes aš labai, pavyzdžiui, mėgstu tokius autorės kaip Octavia Butler ir Ursula Le Guin, kurios yra irgi mokslinės fantastikos autorės, rašytojos, bet jos dažnai į savo istorijų centrą pastato būtent mergaitės, merginas, moteris ir labai dažnai tai netgi yra, sakykime, ne baltaodės merginos. Tai ir man tas, vat, tos istorijos būtent mane labai žavi, nes tada šiek tiek yra parodomas toksai kaip, sakykime, tokia kaip ir žinutė pasiunčiama, na, visi baltaodžiai dėdė, sakykime, taip susėdė, ten sudiskutavo, nesugebėjo ten sukurti kažkokių sprendimų, arba dar blogiau jų yra kaltė, kad mes visi dabar esame tokioj prastoj situacijai, kokioje esame, ar ne, ten pavyzdžiui, jeigu ten yra kažkokia sausra siaučiant ir net ten knygoje pavaizduojama, tai ten dažniausiai yra kažkokių neadekvačių lyderių sprendimų sukelta situacija, arba ten kažkas netaip yra, kažkokia technologija yra netaip panaudota. Ir dažniausiai tada vat, ateina jau būtent ta moteris arba mergina ir tada kaip ir tokia žinutė pasinčiama, na vat, o vyrai nesusitvarkė, tai dabar duokime šitą dalyką, perduokime mergaitį į rankas ir dažniausiai, na, tada jos kaip ir randa ten kažkokį sprendimą, arba ten yra kažkoks herojiškas poelgis, kai jos ten išgelbėja visą planetą, arba ne, jeigu ne visą planetą, tai bent jau savo ten artimus žmonės. Tai va tas, man atrodo, yra šiek tiek daugiau kažkaip tokio žanro literatūroje ir galbūt dalinai dėl to, vat Greta irgi tą pati taip iškilo, nes jinai yra tokia irgi netipinis toks personažas, kaip ir klimato kaita, žinai, netipinė problema, netipinio masto problema, beprecedentė situacija mūsų žmonijos istorijoje, tai vat kuri reikalauja ir tokių, vat, sakykime, netipinių lyderių. Aš dar taip išgirdęs, na, ir tavo tą pasakymą, kad kažkas ar technologiją netaip panaudojo, ar kažkokius sprendimus, ar nepriėmė netokius, dėl ko kilo viena ar kita problema. Ar nėra tos klaidos, na, tarsi mes dabar visi priimame ne tuos sprendimus, arba visi naudojame ne taip technologijas, kaip visuomenė, tam tikrą prasme, bet to literatūroje turbūt nelabai matome tokio atspindžio, nes nieks nenori savęs tapatinti su tuo blogiečiu, o ir čia atsiranda tam tikra dilema, ar ne, nes mes esame, na, paimkime, supaprastintai kalbėkime, bet mes esame šiuo atveju istorijos blogiečiai, ar ne, ir galbūt po
kelių šimtų metų mūsų kartą istorijos vadovėliuose, jeigu tokie dar bus, aprašys kaip, na, būtent tą kartą, kuri galbūt nieko nepadarė arba darė per mažai, nors visi įrodymai buvo pateikti ir padėti ant stalo, ar ne? Ir netgi atsakymai buvo, ką reikia daryti. Tai ar nėra problemos ir filmuose bei literatūroje, vat galbūt todėl ir rodomos pasekmės klimato kaitos, bet ne pats procesas klimato kaitos, nes tada reikėtų tapatintis su, na, negatyviais veikėjais. Ir tuo pačiu didžiausia problema arba didžiausia priežastis yra mūsų neveikimas arba veikimo stoka. Tai vat tas neveikimas tai yra labai nedėkingas iš esmės, ar ne, tokiems filmams arba istorijoms, vat kai tai gražiai pateikti, kad vat ir įdomiai sudominti ir parodyti, kad va čia nieko nedarėme, dėl to dabar esame ten, kur esame. Tai gal dalinai vat tas dar, žinai, trukdo tam atsirasti būtent filmuose ir knygose taip stipriau. Aš gal netgi galvoju, gal čia netgi tam tikras sutapatinimas, na, įsivaizduokime, jeigu mes rodytume filmą apie, bandytume populiarųjį filmą, ne istorinį kokį filmą, bet populiarųjį filmą apie, kad ir tą patį holokaustą rodyti, ir tam tikrą prasme visus žiūrovus, na, spaustume į rėmus tapatintis su ne tais, kurie aktyviai gelbėjo, arba net su tais, kurie aktyviai holokausto veiksmuose dalyvavo, bet su apatiškai, bet neveikiančiai visuomenės dalimi. Turbūt ir emociškai nebūtų labai gera tapatintis ir toks filmas vien dėl to nesulauktų populiarumo. Tai su klimato kaita tas pats. Gali būti, nes iš tikrųjų žmonės nenorėtų savęs taip tapatinti su tais, kurie yra apatiški arba taip, na, sakykime, kažkaip iš neigiamos pusės pateikiami personažai. Nes man atrodo, kiekvienas iš mūsų natūraliai galvoja, kad jis turi tam tikrą, na, mes visi esame tik tais savo ego į kaliniai, sakykime taip, įkaitai. Ir mes, mums sunku kažkaip pamatyti, kad mes kažko nedarome arba mes esame apatiški. Na, dažniausiai mes nesakom, kad mes nepripažįstam, kad mes esame apatiški. Dažniausiai sakom, na, mes tiesiog prioritetus dedam kitur. Ar ne, mes nesakom, kad vat, mums čia nerūpi ir neįdomu. Tiesiog sakom, kad, na, yra galbūt kiti svarbesni prioritetai ir dėl to mes kaip ir pagrindžiam tą savo tokį neveikimą šitoje srityje. O kalbant dar apie apskritai, na, turinio vis naujo atsirandančio, aš bent jau kokią matau tendenciją, apie tą patį Netflixą kalbėjom, ar ne, tai bent jau Netflixo dokumentikos atsiranda, ne, mano supratimu, vis daugiau, apie klimato kaitos priežastis, apskritai apie aplinkosaugą, ar ne, čia šitas Seaspiracy apie vandenynus, ar ne, mano draugas Aštonkojis ir panašios dokumentikos. Lygiai taip pat, na, bent jau aš tiesiog pasukau galvą į savo knygų lentyną ir aš matau, kad, na, net ir lietuvių kalba vis daugiau tų knygų yra išleidžiama, ar ten šeštasis išnykimas, ten negyvenama žemė ir panašiai. Bet čia vertimai yra, ar ne? Taip, vertimai, tai yra vertimai, bet ir lietuvių kalba, na, pasirodančios tos knygos, mes turime be grožinės literatūros oro, tokią, na, klimato kaitos lietuvių autoriaus išleistą knygą, bet ką noriu pasakyti, kad, na, bent jau dalykinių literatų, dalykinių tokių filmų ir dalykinės literatūros apie klimato kaitos priežastis ir ką daryti, na, vis daugiau pasirodo. Galbūt matai vilties, kad tai kažkokiu būdu persikels ir į tą pačią grožinę literatūrą arba vaidybinius filmus? Tikėtina, tikrai. Aš manau, kad tai yra neišvengiama dėl to, kad, na, literatūra visuomet atspindi, na, pasaulį, kuriame gyvename, ar ne. Tai dabar turbūt neįmanoma atsidaryti kažkokio žiniasklaidos portalo ir nepamatyti žodžių tvarumas ar darnumas ar ten klimatas. Ar, na, visi apie tai kalba, pradėjo kalbėti, ypač kažkaip praeitais metais toks
toks neįprastas sujudėjimas, toks susmūginis visų išjudėjimas, pradėjimas apie tai kalbėti, ypač iš verslo bendruomenės, tai jaučiu, kad jau patapo tam tikrą normą tą žodį vartoti, ne visą laikį jis yra vartojamas teisingai, kartais yra toksai labiau, sakykime, reklamos arba mados tikslais, nesuvokiant iki galo, kas slypi, žinai, po šitą sąvoką. Bet aš manau, kad tai neišvengiama, kad iš tikrųjų ne tik dalykinės literatūros, kaip dabar vat, padaugėjo, kad iš tikrųjų atsiras ir daugiau atspindžių ir toj pačioj moksliniai fantastikoje ir grožinėje literatūroje lietuvių kalba. Ir jo, man atrodo, kad čia neišvengiama. Ir žinai, visą laiką tą patį mokslinį literatūrą, mano nuomonė, yra paremta. Na, tas įsivaizdavimas visą laiką yra, ar ne, kažkokios ateities, bet tas įsivaizdavimas turi gilias šaknis dabartyje. Ir taip, kaip mes dabar suvokiame pasaulį ir kokias baimės dabar jaučiame. Ir tas baimės multiplikuojant kažkaip, ar ne, apie kažkokias technologijas, ten dirbtinį intelektą, arba tą pačią klimato kaitą. Tai vat tas baimės taip padidinus, pamultiplikuojant ir pažiūrint, sakykime, įsivaizduojant, kaip tai atrodytų po 30, po 50 metų, iš to dažniausiai ir gimsta tie visi mokslinės literatūros naratyvai. Tai neatsiejame nuo mūsų dabarties baimų. Mano labai mylimas rašytojas yra Martinas, jį visi dėl Game of Thrones žino, bet beje juokaujama, kad na, jis ir Game of Thrones aprašė klimato kaitos problemas sukeliamas, ar ne, ateina žiema ir visi zombiai išjuda ieškoti geresnio klimato. Tai niekada apie tai negalvojau. Bet galima ir iš to kampo pažiūrėti, bet yra ir kita knyga, Martino mokslinės fantastikos Tafo klajonės, lietuviškai šitai vadinasi. Ir toje knygoje pasakojama apie vyruką, sakyčiau, gal ten netgi paties Martino prototipas pagal aprašymą, kuriam į rankas pakliūva senovinės civilizacijos erdvėlaivis, ten toks super duper, kuris gali įvairias genetinės medžiagas kurti gyvūnus, augalus, pritaikyti kiekvienai planetai. Ir jis į vieną planetą atskrenda ir prašo jo pagalbos, nes toje planetoje yra na, toks amžino dauginimosi tam tikra filosofija. Dabar ten tiksliai nepasakysiu, ar tai religinės ar kitos priežastys, bet nuolat populiacija daugėja ir jie mato, kad viskas jiems trūksta išteklių, jiems viskas blogai ir panašiai. Na ir jiems sukuria specialius augalus, kurie ten bet kurioje vietoje tos planetos duos derlių, taip pat sukuria mėsos tokį kratinį, net tai sukuria gyvūną, kuris neturi jokios nervinės sistemos, daug tiesiog auga mėsos gabalas, kurį galima atsipjauti ir tamsiai jis toliau auga, jo ten nei žudyti reikia, ten tiesiog toks na, visą laiką kažkoks. Ir turi, žinok, tai jau egzistuoja realybėje toks dalykas, nes jau yra nemažai įmonių, kurios kuria netikrą mėsą, tiesiog ją augino laboratorijos. Čia jau netgi nebe mokslinė fantastika. Na, mokslinė fantastika iš esmės yra tik tai to, ką mes padarysime labai dažnai, na, toks į priekį papasakomis parodymas, taip, kaip mes pritaikysim taip plačių mastų, ar ne? Bet ką norėjau vat, iš šito siužeto papasakoti, kad ką Martinas labai gerai parodo, grįžta tas pilotas erdvėlaivio į tą planetą po kažkiek tai metų labai daug ir mato, kad visos problemos, nors jis davė sprendimo būdus, niekur nedingo. Tai tos mėsos auginamos, ne visi valgo, vis dar išliko visokie galvijai auginami, na, nes vis tiek yra prestižo reikalas, ten kokį steiką iš gyvo jaučio suvalgyti, lygiai taip pat vien tik tų augalų, kuriuos jis sukūrė, nevalgo, nes nori pasiskaninti ir pasivairinti savo racioną, nors jie visiškai visas medžiagas suteikia ir taip toliau. Ir ką jis ten slapta padaro? Slapta padaro, kad 99% populiacijos pasidaro nevaisingi. Ir taip sakant, tokiu būdu išsprendžia jų problemas prieš jų pačių valią.
Mano klausimas, iš tikrųjų, ar negali būti, kad ir toje pačioje literatūroje, kas atsispindi, kad labai teisingai parodo, kad na, mes gal ir turime visus tos įrankius spręsti, bet nieko nespręsime, nes na, mūsų norai yra daug didesni, taip sakant. Nu, čia turbūt reikia grįžti į pačią pradžią, ar ne, kai kalbėjome apie darnaus vystymos apibrėžimą ir aš jau iš karto su tokia žvaigždute sakiau, kad na, darnus vystymasis yra apie tai, kad mes galime savo dabartinius poreikius patenkinti tokiu būdu, kad nesukurtume sunkumų ateities kartoms savo poreikių patenkinti. Tai man čia jau skamba kaip ir atsakymas į tą klausimą, ar apskritai įmanoma tokia situacija, tokia idealaus darnaus vystymosi scenarijaus ir iš to, ką va dabar papasakoja, tai kaip ir atsakymas būtų, kad ne, na, nes mes galime turėti netgi sprendimus, bet vis tiek mes, kaip žmonės, tiesiog turime savo tą stiprią kaip valią arba stiprų laisvės troškimą, individualizmo troškimą, na, visgi daryti tam tikrus sprendimus pagal save, nebūtinai atsižvelgiant į tai, o ką tie sprendimai reiškia visai mūsų bendruomeniai arba netgi visai žmonijai. Tai kaip čia šitas tavo papasakotas siužetas ir atsvindi, ir ne, kad yra kaip ir tie sprendimai, bet vis tiek ne visi nori jais naudotis ir ne visi nori juos priimti. Tai toks gan pesimistiškas požiūris į mūsų galimybes pakovoti su klimato kaita ir ją suvietinti. Na, aišku, tokia pesimistinė gaida pradedam baigti pokalbį, bet jau pačiai pabaigai, na, norėčiau dar paklausti, Marta, o kokia knyga arba filmas, o gal ir kompiuterinis žaidimas, jeigu esi gerbėja mėgėja, yra, na, toks, kurį galėtum, na, parodyti ir pasakyti, žiūrėkit, tai jau kažką užčiapia apie klimatą, apie darnų vystymąsi, na ir parekomenduotum galbūt ir mūsų klausytojams. Deja, tave turiu labai nuliūdinti. Aš tikrai galvojau prieš pradedant mūsų pokalbį, o kokią knygą apskritai aš turėčiau kaip pavyzdį tokio, kur vat, labai puikiai atspindi ir priežastis, apie kurias kalbėjome, tiek apie tuos, kas turėtų apskritai imtis kažkokių veiksmų, tiek apie pasekmes. Tai tokios vienos knygos tai tikrai negaliu parekomenduoti, bet aš ką pasakysiu, kad kiekvienoje knygoje, kur mokslinės beveik kiekvienoje knygoje galima išvelgti tam tikrų alegorijų arba galima tą patį kontekstą pritaikyti, būtent galvojant apie klimato kaitos temas. Tai pavyzdžiui, vat neseniai peržiūrėjau vėl visus tris Matricos filmus, aš apskritai čia man yra viena mėgiamiausių trilogijų, visiškai kaip ir ant popieriaus pasižiūrėjus tai aprašymą filmą, ar ne, tai nėra niekaip susijęs su klimatu, bet pasigilinant apie tematikas, kurias ši trilogija atskleidžia, ar ne, iš esmės yra apie tam tikrą, na, filmo, paskutinio filmo kaip ir žinutė yra tokia, kad visas pasaulis yra paremtas tam tikra liktimi, pusiausvirinė liktimi, ar ne, balansu tam tikru, tai jeigu mes turime per daug kažkokio blogo, tai mes turime daugiau sukurti kažkokio gėrio, kad tai subalansuoti, ar ne, ir tik pusiausviros būdu mes galime apskritai egzistuoti, tai matricos atveju tai buvo kalba apie tai, kad tarp mašinų ir tarp įrenginių, robotų, mašinų ir žmonijos, bet lygiai tą pačią alegoriją, tą patį principą galima pritaikyti galvojant apie klimatą, ar ne, tai yra, nes dabar žmogus yra didžiausias klimato priešas. Ir jeigu mes pažiūrėsim iš tos pusės, kad na, mes turėtume siekti to balanso, kad iš tikrųjų gyventi darnoje su tą išorę ir daryti tik tokius pasirinkimus, kad galėtume juos, jeigu jie sukuria kažkokį neigiamą poveikį ar ne, tai kad sukurtume ir kažkokį sprendimą arba technologinį arba socialinį, kuris atsivertų tą neigiamą poveikį ar ne, ir viską laikyti balanse, nes tik tokiu būdu tas tvarumas yra pasiekimas, nes tvarumas tai kaip ir
sinonimiškai yra ir apie tam tikrą ilgamžiškumą, ar ne, kad mes gyvuosime ilgą laiką ir mūsų planeta tuo pačiu gyvuos ilgą laikę. Tai aš galbūt taip išsisukdama nuo klausimo pasakysiu gudriai, kad ta daug galima pasiimti principų ar naratyvų iš kitų knygų, kuriems tiesiog galima pritaikyti tą klimato temą ir iš to kažką pasiimti savo. Ačiū, Marta, tau labai už pokalbį. Nebejoju, kad mūsų klausytojai ir daugiau sužinojo apie patį tvarumą ir apie darnų vystymąsi. Ir galbūt tai, žiūrėk, paveiks ką nors iš mūsų besiklausančiųjų, na, ir pakeisti arba netgi nuveikti savo kasdienėje veikloje. Tai dėkui tau labai. Ačiū, Artūrai. Mėly klausytojai, ačiū, kad buvote šią valandą su mumis. Jei turite minčių ar pasiūlymų, juos galite rašyti elektroniniu paštu info@lituanikon.lt. Taip pat nepamirškite pasekti Lituanikon puslapio Facebook'e bei Instagram platformose. Kitą tinklalaidės epizodą išgirsite jau po mėnesio. Iki susitikimo!